Ranigas Sos akimirksniu suvaldo rėmenį ir skrandžio skausmą. Pietų Sudanas – jauniausia pasaulio valstybė įsikūrusi tik prieš 10 metų. Deja, tai ir viena iš pačių pavojingiausių planetos vietų, kurioje kelis dešimtmečius vyksta kruvini konfliktai, nusinešę labai daug gyvybių. 2016 metais keliautojas Danas Pankevičius bandė patekti pas gentis gyvenančias šioje šalyje, bet nesėkmingai. Jis nerado nei vieno vairuotojo, kuris būtų sutikęs jį iki jų nuvežti. Bijojo. Vis kartojo, kad pernelyg pavojinga. Net autobusas, kuriuo turėjo pasiekti sostinę Juba, buvo užpultas plėšikų. Jis matė žuvusiosius, daug kraujo. Daugelį metų kartojo, kad niekada negrįš į šią šalį. Per daug blogų patirčių turėjo. Bet, kaip matote, jis vėl Pietų Sudane. Dar kartą bandysime Sudanu pasiekti egzotiškasias Mundari ir Topos agentis. Tiek sostinėje Džuboje, tiek ir kitose šalies vietose už vieną padarytą nuotrauką gręsia įkalinimas ir įrangos konfiskavimas. Prie strateginių objektų be jokio perspėjimo galima sulaukti ir kulkos. Rizika labai didelė. Šūviai Pietų Sudane girdimi kiekvieną dieną. Tai toks įprastas dalykas, kad niekas net nelabai kreipia dėmesio. Pavyko gauti specialius leidimus iš informacijos ministerijos, leidžiančius fotografuoti ir filmuoti. Žinoma, tai kainuoja labai didelius pinigus. Dokumentas gali kiek palengvinti kelionę, bet jis nelabai ką reiškia valdžios nekontroliuojamose teritorijose. Sostinėje ilgai neužsibūname. Pietų Sudano keliuose daug ginkluotų plėšikų. Tenka slėpti pinigus ir kitus brangius daiktus. Susidurti su jais tikimybė didelė, nereikia visko laikyti vienoje vietoje. Keliai šalyje labai prastos kokybės. Daugybė įstrigusio transporto, paromis laukiančio, kol bus išvaduotas iš dumblo. Liūčių sezono metu keliai tampa tiesiog nepravažiuojami. Keliones dar prailgina ir išminavimo darbai. Keliuose eismas uždaromas ir specialia technika pradedami minų nukenksminimo darbai. Išgirdęs sprogimą, žinai, kad tuoj kelionę pratęsi. Absoliučiai visoje šalies teritorijoje vyko pilietinis karas. Žemėje išliko didelis kiekis sprogmenų. Sėkmingai pasiekime Tereką apylinkės, kuriuose gyvena Mundari genties žmonės. Jų gyvenimo būdas ir tradicijos nepasikeitusios daugybę amžių. Perbridę skiriančią upę atsidūrėme jų stovykloje. Ji buvo apytuštė. Tūkstančiai gyvulių su vyrais, kaip ir kiekvieną dieną, buvo išėję ieškoti derlingesnių ganyklos vietų. Liko tik berniukščiai ir keli vyrai. Pamatę keliautoją su kamera rankose, berniukai sustingdavo iškėlę rankas į viršų. Pradžioje nesupratome šių ženklų, bet vėliau išsiaiškinome, kad rankomis vaikai atkartoja savo mėgstamiausių gyvūnų ragų formas. Suaugę vyrai pavėsė ardė savo ginklus, tepė juos alyva ir vėl surinkinėjo. Jiems padėjo net maži vaikai. Jie pratinami prie ginklų ir nuo 5-6 metų amžiaus jau neblogai šaudo. Daugelis pamatė keliautoją traukė iš visų pakampių savo ginklus ir iš didžiai pozavo. Apie saugumą čia nėra jokios kalbos. Dažnas jų atsukdavo automato vamzdį tiesiai Danui galvą. Tai jam labai nepatikdavo, nes pirštą laikydavo ant gaiduko. Vienas neatsargus judesys ir liktų čia amžiaus. Artėjant vakarą, stovykloje esantys vyrai paėmė į rankas milžiniškus ragus ir pradėjo juos pūsti. Prie jų prisijungė ir būgnus mušantys. Atėjo laikas kviesti gyvūnus atgal į stovyklavietę nakčiai. Gyvūnai šios garsus girdi būdami gan toli. Neilgai trukus iš visų kampų pradėjo plūsti jaučiai, karvės, avys ir ožkos. Tai čia ir gyvena. Moterų čia nėra, vien tik vyrai su galvijais. Įspūdingiausiai atrodė retosios veislės Ankolė Vatusi galvijai, kurių ragai gali užaugti net iki 1,80 m ilgio. Ragas – žmogaus ūgio. Gyvūnų savininkai apžiūrėjo kiekvieną grįžusį. Kruopščiai išvalė kailį pelenais. Su pelenais gerai nusivalo purvas nuo šviesios odos, taip pat apsaugo nuo parazitų. O didžiausių ragų savininkus padabino papuošalais. Greit sutemo
ir prieš pat paliekant stovyklą nakčiai atėjo žinia. Vyrai pasitarė ir dalis jų nusprendė persikelti į kitą vietovę. Čia trūksta maisto, darosi labai sunku išgyventi. Reikia surasti tinkamesnį vietą. Pagal senasias tradicijas, visą naktį šoks tamsoje ir nemiegoja palikščią stovyklą 5 valandą ryto. Nakties metu iš palapinės puikiai girdėjosi automatų šūviai, būgnų mušimas ir 1000 galvijų baubimas. Mundari genties žmonėms tai ypatinga naktis. Kitoje dalyje pamatysite, kokiu neįprastu būdu mundari genties žmonės prausėsi, kam naudoja pelinus ir kaip atrodo jų gyvenamoji vieta.